ką daryti, jeigu dažnai nerimauji, ar viską gerai padarei, ar teisingai žinai, pergyveni ir nori padaryti dalykus idealiai ir svarbiausia tai išvengti klaidų, bausmių, nesėkmių. Yra vienas paprastas klausimas. Ar tai būtų tai baisu, jeigu tavo nusileidimas klaidos atveju būtų minkštesnis? Todėl, kad tas, kas bijo, turi įprotį griežtai, skaudžiai bausa. Už kiekvieną klaidą, už nežinotą atsakymą, kažką tais, kas neįvyko, atseit idealiai, kas buvo išgalvota, bet nekreipkim tai dėmesio. Ir kuo labiau žinom, kad kai tik nuspręsim, jog tai buvo neteisinga, jog tai buvo ne iki galo gerai, ir žinom, kad sekantis dalykas pagal nutylėjimą, pagal įprotį bus skausmas, kurį patys savo sukelsim, atstumimas, kritika, tas koks nors klausimas, kodėl aš toks, kas su manim negerai. Jeigu žinom, kad patys savo darysim skaudą, tai aišku, kad baisu suklyst, aišku, kad baisu nežinot, aišku, kad baisu kažkaip pasirodyti. Ir ne todėl, ką kiti žmonės pagalvos, ar kaip kiti sureaguos, o todėl, kad kai jie kažką pagalvos arba nepagalvos, kai mes pamatysim jų reakciją, mes žinom, ką mes savo padarysim. Todėl klausimas, ką jeigu nusileidimas būtų švelnesnis ir minkštesnis, susiveda į tavo pasirinkimą. Dabartiniai tavo įpročiai, jeigu tai yra apie tave, tau sako, kad ten bus labai nemalonu, skauda. Galbūt 3 dienas suksies ir permastinėsi tą dalyką ir ėsi save ir grauši po truputį. Galbūt visiškai ten šudinai jausies, liūdėsi, žodžiu, ir taip toliau, ir bus 100% neapykanta savo, ne? Galbūt. Žiūrint, kokio dydžio bus klaida. Ir tai, kas toj vietoj nuskamba dažnai, tiesiog kalbant su žmonėmis, sakau, žiūrėk, pastebi, kaip tu taip griežtokai susimelgės. Ne vienas, jeigu jau yra kažką paskaitęs, paklausęs, sako, jo, žinau, reikia mylėti save, ten, žinai, aš labai stengiuosi mylėti save. Aha, ir kiek, sakau, jau metų žinai, kad reikia mylėti save ir kaip tau sekasi? Nelabai. Tai nėra apie žinojimą. Tai nėra apie tai, kad nusipras, kad tu turėtum biškį taip nedaryti. Nesąmonė. Jeigu darai, yra tam priežastis, yra tikėjimas, kad tai padės. Yra tikėjimas, kad tai bus naudinga, kad galbūt susijimsi, pasistengsi, ten kitą kartą taip nedarysi. Ne? Pati geriausia iliuzija. Jeigu dabar save primušiu, tai kitą kartą taip nedarysiu. Sėkmės. Jeigu tai veiktų, tai būtų užtekę vieno kartu. Vieną kartą biškį save pagraužiai ir idealiai viskas vyksta. Ne? Ar toks patyrimas? Tada ta prielaida, kad grauždami, bausdami, atstumdami, pakritikuodami save, būdami savimi nepatenkinti, kažką pakeisim, nėra labai tiesa. Bet kokį tu turi pasirinkimą, ką tu gali padaryti. Šią akimirką ir bet kurią kitą akimirką gyvenime visada turi pasirinkimą. Koks yra tavo santykis su tuo, ką tu patiri? Su tuo, kas vyksta. Prieš tave, tavyje. Koks dabar santykis? Ir bekalbant kažkada su viena klientė, kuri iš vienos pusės yra labai sėkminga, o iš kitos pusės labai save graužia. Tiesiog toks toje akimirkoje pamačiau tą vaizdą, jai reikalingą vaizdą, kaip jinai daro. Sakau, žiūrėk. Sakau, čia yra ta, kuri suklydo, kuri pasirinko ne tą kažką, ką tu galvoji, kad turėjo pasirinkti.
Ir kadangi tai buvo susijęs su kitais žmonėms, sakau, va, čia yra tie, kurie kritikuoja, kurie nepatenkinti, ne, kurie yra nusivylę ją. Tai jie nusivylę, o čia šita, kuri juos nuvylė. Na? Gerai, sakau. Dabar klausimas tau, tavo pasirinkimas. Ar tu šią akimirką eisi pas tuos, kurie kritikuoja, ir tarsi mesi į save dar vieną akmenį ir sakysi, va, kaip aš nepagalvojau, nesugalvojau, nesugebėjau, kodėl taip durnai, tada. Ar aš rinksiuosi tą pusę, kuri kritikuoja? Tiesiog dabar šią akimirką. Ar aš turiu galimybę, gal nenoriu, gal būtent įprotis dažniausiai yra perėti tą pusę ir užpult save. Sakau, bet tu turi tokią galimybę nueiti ją apkabint, va tą, kuri nuvylė, kuri susimovė. Apkabintum? Nu, gal ir galiu. To gal užteko, kad jį pradėtų atsivert ir atsipalaiduoti. Ir tas jausmas, su kuriuo mes ateinam kažką apkabint, visiems pažįstamas, drįsčiau teikti, nes jeigu vaikas verkia, greičiausiai nespir jam iš šikno už tai, kad verkia, kad nustotų. Na? Jeigu ten kažkokį gyvūną radai sušalusi, sušlapusi, nuskriaustą ar panašiai, tai nesakai jam, nu ką, nesugebėjai, ne? Taip tau reikia. Daugelis žmonių, matydami kitus, kuriem reikia pagalbos, pajaučia rūpestį. Švelnų, natūralų rūpestį. Tai aš kalbu apie tą būseną. Ne dėl to, kad dabar, žiūrėk, įsivaizduok protę, kad save apkabini ir to užteks. Tai buvo tik tais vaizdinys iliustruojantis santykį. Santykį, kuriame aš renkuosi save. Nepaisant to, ar kitų manimų tai yra blogai, ar kitų manimų susimoviau, net savo manimų susimoviau, okei. Bet jeigu aš žinau, kad aš nepaliksiu savęs, aš nepereisiu į tą pusę ir nepradėsiu mėtyti savo akmenų į galvą, ar tada toks skaudus bus tas nusileidimas klaidos atveju? Ir tai yra pasirinkimas. Pasirinkimas, kurį mes visada turim. Dabar ir čia. Jeigu tu žinotum, nuspręstum, kad ir kaip tau gausis, tai ką tu dabar planuoji veikti kada nors, kad ir kaip tau gausis, tu vis tiek pasirinksi švelnų, draugišką apkabinimą. Tam, kuriam pavyko ir tam, kuriam nepavyko. Lygiai taip pat. Kiek tada baimės suklysti, kiek tada yra nerimo, ar viskas gausis idealiai, ar išpildysiu visus įsivaizdavimus, visas taisyklės ir visa kita. Ir kadangi kai kurie žmonės taip senai su savimi elgėsi grubiai, žiauriai viduje, savo mintise, savo santykyje, yra įprotis dažnai atstumti. Dėl to sakau, prisimink, ar tai būtų gyvūnai, ar tai būtų tau brangų žmonės, ar tai būtų dar kažkas, prisimink, koks jausmas, kai tu nori pasirūpinti kitu, kai tau gera, ne, kai tu kankinies ir galvoji, o Dieve, kokie vargšiukai ir aš pakankintėsiu, bet kai tau toks tipo, ateik. Ir atsineš tą jausmą. Pažiūrėk, jeigu atneši tą jausmą, tai daliai savęs, kuri dreba ir bijo, kuri pyksta, kuri nekenčia, kuri susimovė, kuri padarė klaidą, praeityje arba planuoja padaryti ateityje, ypač ateitį. Jeigu tu savo priimi sprendimą dabar. Žinai ką? Aš savęs nepaliksiu, tiesiog neapleisiu. Kiek tada tavyje yra nerimo ir baimės dėl idealaus,
tobulo rezultato. Ir tai yra pasirinkimas, kurį darom vėl ir vėl ir vėl ir vėl. Ir žinai, kas įdomiausia, kadangi nuolat šnekuosi su žmonėm, vedu jam konsultacijas ir panašiai, tai matau, kad yra tarsi tokia vidinė riba. Tarsi jau yra nuspręsta, kad iki čia tai aš dar galiu, bet jau jeigu viršysiu tą ribą, padarysiu dar didesnę klaidą, arba nuvilsiu dar daugiau žmonių, arba padarysiu kažką, ką pats laikau visišku blogiu, yra ta riba, už kurios aš save tikrai garantuotai atstumsiu, nubausiu, primušiu, pereisiu į tą kitą pusę, mesiu akmenį ir niekada neapkabinsiu ir niekada neįsileisiu. Ir kol tu turi tą ribą, kol tu turi savo viduj tą tikėjimą, tą užsispyrimą, tokį teisingą, aišku, teisingą, nes, geri žmonėsgi baudžia. Tie, kurie nori pasirodyti gerai, dažniausiai baudžia save ir kitus. Tai kol tu turi tą ribą nustatęs, kad iki čia tik tais galima, o paskui jau tikrai bausmė, tol visada bus nerimas, nes o ką, jeigu tu pats ją peržengsi? O ką jeigu vietoj to, kad laikyti tą ribą ir įrodinėti, kokia jinai gera ir kokia jinai teisinga, sakytum, žinai ką? O aš vis tiek renkuosi save. Paradoksas, kad kai padarai tai kelis, keliolika ar keliasdešimt kartų, kiekvienam labai skirtingai, ateina tai, ko galbūt nesitikė, ateina pasitikėjimas savim. Saugumas, ramybė, pasitikėjimas savim. Net kai užeina nerimas, net kai užeina pyktis, net kai užeina įvairius jausmai, yra fone kažkas kito. Kodėl? Todėl, kad aš nusprendžiau, kad aš rinksiuosi save, nepaisant nieko. Net jeigu aplinka prieštaraus, net jeigu aplinka kritikuos, aš pasirinksiu save. Net jeigu manim nusivils, aš pasirinksiu save. Net jeigu manim džiaugsis, aš pasirinksiu save. Ir tai sukuria tą erdvę viduje, kur tu žinai, kad esi saugus ir žinai, kad turi pasirinkimą. Tai neatsitiktinumas, tai netyčia. Tai nėra net kažkas, ką reikia labai sudėtingai mokytis. Tai tik tai vienos akimirkos rinkimasis. Vėl ir vėl ir vėl. Tai jeigu nori rinkti save ir turėti smagią kompaniją tame, tai pažiūrėk šitą video aprašymuose. Yra kvietimai į kursus. Gali ateiti, susipažinsim, pasikalbėsim apie konsultacijas ar bet kokį kitą būdą dirbti kartu, jeigu jauti, kad tau reikia pagalbos ir palaikymo. O jeigu mėgsti online kursus, tai dabar startuoja 2. Vienas tiem, kurie nori padėti žmonėm ir kurie nori patys tapti instruktoriais ir išmokti žmonės vesti per jų jausmus, o kitas tiesiog giliam darbui su savim. Abu jie ves į tą vietą pirmiausiai, kur tu renkiesi save ir pirmiausiai save palaikai su meile, kad galėtum tą visą meilę atnešti savo gyvenimą ir atiduoti kitiem. Iki.